What's good guys, kaip visas su jumis sveikinasi Daumantas iš Baller.lt komandos ir šiandien iš arti apžvelgsime ir vertinsime naujausią ir techniškai pasikeitusi Cosmic Unity modelį Nike Cosmic Unity 3. Ar Cosmic linija yra vis dar verta premium kainos etiketės? Sužinosime netrukus. Let's get it! Nike Cosmic Unity 3 pasižymi itin išskirtinė ir įdomia batrišio konstrukcija, kurią sudaro įvairiomis kryptimis bei zonomis išdėstytos Flyknit ir Flymesh medžiagos. Tvirtai sukonstruota viršutinė batelio dalis yra atspari tamprumui, todėl užtikrina elitinio lygio stabilumą, ypač atliekant šoninius judesius. Nors šis batrišis yra storesnis nei daugelis naujausių krepšinio modelių, jame naudojamas didesnis kiekis natūralaus pluošto tekstilės, kurią sudaro ne mažiau kaip 20% perdirbtų medžiagų. Tai batrišiui suteikia puikias lankstumo savybės bei leidžia palaikyti optimalią oro cirkuliaciją ir temperatūrą batelio viduje. Kartu su estetiniais pokyčiais šioje kategorijoje įvyko Nike Cosmic Unity 3 didžiausi techniniai pasikeitimai. Pirmose Cosmic Unity modeliuose buvusią pilno ilgio Air Zoom Strobe amortizacinę sistemą pakeitė Kobe batelės išpopuliarėjęs drop-in tipo vidpadis, kuris atstoja vidinę pado struktūrą. Šis vidpadis yra pagamintas iš standartinio file-on-put mišinio, o tai kardinaliai pakeitė amortizacinės sistemos savybės, lyginant su ankstesniais modeliais. Pilno ilgio Air Zoom Strobe suteikiamą efektyvų energijos grąžinimą bei amortizaciją Cosmic Unity 3 iškeitė į stabilę bei sparčiai reaguojančią platformą. Žemo profilio priekinė pado sritis siūlo puikų aikštelės pojūtį ir tikslų judėjimą aikštelėje. Tuo tarpu kulno sritis suteikia pakankamo smūgio sugerimo ir kompresijos kiekį sklandžiam judėjimui aikštelėje. Kaip ir antroji šios serijos karta, Cosmic Unity 3 pasižymi patikimu sukibimu bei šį kartą leista išnaudoti ir lauko aikštelėse. Netolygiai išdėstytas radialinis pado raštas pasižymi gana plačiu protektoriumi, kurio paviršiuje yra nedideli grioveliai. Stabdymo ar krypties keitimo metu tai suteikia didesnį paviršiaus plotą, užtikrinant efektyvų ir patikimą visų krypčių kontaktą su danga. Ši pado struktūra reikalauja trumpo adaptacinio proceso, tad pirmo užsidėjimo metu galite tikėtis prastesnio sukibimo. Tvirtas pado raštas ir kietesnis gumos mišinys leidžia Cosmic Unity 3 tapti vienu iš itin retų premium klasės krepšinio modelių, kuris yra tinkamas žaidimui lauko aikštelėse. Nors Cosmic Unity 3 prarado šiek tiek komforto taškų atsisakydama pilno ilgio Zoom Strobe sistemos, batrišio konstrukcija tai atperka suteikdama itin patogią avėjimo patirtį. Minkšta Flyknit struktūra papildo elastinio liežuvio ir stambaus vidinio paminkštinimo sluoksnio tandemas, suteikiantis batrišiui aukšto lygio komfortą ir puikų prisitaikymą prie kiekvieno žaidėjo pėdos. Cosmic Unity 3 pasižymi gana plačia priekinė batelio dalimi, todėl yra puikus pasirinkimas plačią pėdą turintiems žaidėjams. Dėl daugeliui rekomenduojame rinkti savo einamą dydį, o itin plačią pėdą turintiems pusės dydžio didesnę porą. Verta žinoti, jog batelio priekinė zona nėra aukšta, tad turintiems aukštesnę pėdos arką bateliai gali suteikti diskomfortą. Tai kategorija, kurioje Nike Cosmic Unity 3 išvydė ryškiausiai, nes tai yra vienas iš stabiliausių ir tvirčiausių batelių šį sezoną. Visa batelio konstrukcija pasižymi itin tvirta ir patvaria struktūra, leidžianti aikštelę užtikrintai ir saugiai judėti, nepaisant ar esi itin greitas bei aštriai judantis gynėjas ar galingo sudėjimo atletiškas puolėjas. Už aukšto lygio pėdos šoninę atramą yra atsakingas stabilus batrišis kartu su vidpadėje ir išorėje esančiomis sienelėmis, kurios užrakina pėdą ant platformos, tuo tarpu platus padas bei jame integruotas stabilumo plokštė sukuria patikimą platformą. Patikimas sukibimas, stabilumas ir puikus prisitaikymas prie pėdos – 3 pagrindiniai aspektai sukuriantis gerą krepšinio batelį. Būtent šiose kategorijose Nike Cosmic Unity 3 atrodo tikrai stipriai. Dėka pasikeitusios amortizacinės sistemos, šis modelis puikiai tiks puolėjams, kurie išplečia aikštelę tolimais metimais bei efektyviomis atakomis link krepšio. Beje, tai vienas iš nedaugelių Nike krepšinio modelių pritaikytų lauko aikštelėms. O štai mano kiekvienos kategorijos įvertinimas bei bendras rezultatas.
Ir žinoma, šiuos bei kitus naujausius krepšinio batelius bei aksesuarus gali rasti Baller elektroninėje parduotuvėje, o jei turi kažkokių klausimų apie krepšinio batelių pasirinkimą, nedvėjodamas rašyk mums komentaruose bei nepamiršk paspausti laiko ir pasidalink šią apžvalgą su savo draugais. Dabar sakau, iki greito.